Užsisakykite Baltikum TV paslaugas ar atnaujinkite sutartį ir laimėkite savaitgalį dviems prie jūros Doneton viešbutyje Klaipėdoje. Paskubėkite, akcija vyksta tik iki Liepos 14 dienos. Daugiau informacijos klientų aptarnavimo skyriuje. Pirmadienio Liepos 11 dienos laidoje. Uždaroji akcinė bendrovė Tiskūnų Agro paminėjo 10 metų veiklos sukaktį. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje atidaryta tarptautinė miniatiūrų paroda Kas yra pluoštai. Kėdainiuose į socialinių globos įstaigų darbuotojų lengvosios atletikos varžybas susirinko tik 6 komandos. Uždaroji akcinė bendrovė Tiskūnų Agro paminėjo 10 metų veiklos sukaktį. 2006 metais įsikūrusi javų bei kitų žemės ūkio kultūros sandėliavimo įmonė turi šiuolaikišką laboratoriją, modernio džiovinimo bei valymo įrangą ir talpų elevatorių, tad sėkmingai bendradarbiauja tiek su pavieniais ūkininkais, tiek su stambiomis žemės ūkio bendrovėmis. Pati mintis kurti elevatorių kilo pačiam kaip ūkininkui stovint kitose elevatorių eilėse. Kadangi čia turėjau senų tokių pastatų, kurie taip pat man buvo galvosūkis, ką su jais galima būtų padaryti. Tai ir pirmą savo sezoną pradėjau nuo kažkur tai 6000 tonų talpas turėdamas. Ir tuo metu buvo tokia įmonė, Lietuvos ir Suomijos įmonė, Konekesko. Tai su ja pirmą sezoną ir prasidėjo. Po to tos įmonės nebeliko ir tiesiog po biškį atsirado kitos įmonės. Šiai dienai vidutiniškai kiekvieną sezoną sutartis pasirašom nuo 10 iki 12 įmonių, kurio teikiam tas paslaugos. O per visą šį dešimtmetį ūkininkų skaičius yra išaugęs daugiau kaip 1000. Praeitas sezonas mūsų įmonėje buvo rekordinis, tai mes galim šiuo metu apie 40 000 tonų grūdų supilti po stogu vienu metu. Ir dar pagal poreikį nuo 10 iki 15 000 tonų galim grūdų prisandėliuoti pagal argentinietišką technologiją į rankovės, tokios vadinamas. Mūsų paslaugos yra grūdų priėmimas, kurio metu mes nustatom kokybę, pagal kokybę jos surušiuojam, pagal poreikį jos išvalom, džiovinam, saugojam ir atkraunam arba į autotransportą, arba į geležinkelio transportą. Tai praeiti metai mūsų buvo rekordiniai, padarėm viso 63 000 tonų apyvartą, tuo esam labai patenkinti ir vien to, aišku, nebūtume padarę be mūsų kolegų ūkininkų ir partnerių, kurie užsiėmė grūdų pirkimu. Mūsų partneriai yra Kauno grūdai, Linas Agro, Agrorodeo, Avena, Agrochema, Agrosfera. Kiekvieną sezoną mes pasirašom tarp 10-12 įmonių sutarčių. Kiekvienais metais dar po vieną kitą įmonę atsiranda naują. Turim nemažai klientų ir iš Jonavos, ir iš Kauno, iš Panevėžio rajono turim. Ne vien Kėdainių. Konkurencija iš tikrųjų yra didelė Kėdainių rajone, yra apie 9 elevatoriai teikiantis tas pačias paslaugas. O čia tiesiog, jeigu ūkininkui patiko mūsų elevatoriai, jis atvažiuos ir kitą kartą, jeigu nepatiko, jis nevažiuos, nes turi ir pasirinkimas didžiulis. Todėl mes stengiamės, kad įtikti ūkininkam, aš pats kaip ūkininkas ir galbūt lengviau, galbūt greičiau išgirstu, ko kolegams reikia. Šiuo metu dirba apie 25 darbuotojus, bet sezono eigoje dar prisiimam apie 10-15 pagal poreikį sezoninių darbuotojų. Artimiausias perspektyvas, tikimės vėl gero derliaus. O tos perspektyvos daugelio atveju priklauso nuo mūsų pačių, kaip mes dirbsim ir kaip sugebėsim galbūt sukonkuruoti su kitom įmonėm esančiom čia. Ir daugelio atveju mes esam priklausomi nuo derliaus. Plėstis jau niekur nebeplanuoju, planuoju galbūt naujinti kažkokius įrenginius, naujinti, gerinti darbo sąlygas darbuotojams ir tiesiog išlaikyti tai, kas yra sukurta. Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje atidaryta unikali ir įspūdinga tarptautinė miniatiūrų paroda Kas yra pluoštai. Šioje parodoje eksponuojami net 66 užsienio meno kūrėjų iš 3 skirtingų žemynų Azijos, Europos ir Amerikos darbai, kuriuose susipina savita pasaulėjauta bei įvairių šalių tiek tradicinės, tiek inovatyvios kūrybos formos, medžiagos bei technikos.
Yra ir 10 lietuvių menininkų darbai. Viena jų Janinos Monkutės Marks galerijos kuratorė Aušra Sedlevičiūtė iš šilko, medvilnės ir karoliukų sukūrusi metų laikų interpretacijas. Štai šią vasarą pristatome unikalų projektą Kas yra pluoštai? Ir šis projektas prasideda būtent paroda Kas yra pluoštai? Šioje parodoje pristatome 43 Japonų autorius ir 33 Europos bei Amerikos autorius. Šioje parodoje labai gausu įvairių pluoštinio meno kūrinių, kurie iš tikrųjų yra labai autentiški savo technikomis, spalvų pasirinkimų, tiek formą. Ir iš ties labai smagu, kad Japonų kuratorė nusprendė šią parodą surengti būtent šiame mūsų Vilniaus Monkutės Marks muziejuje. Ir labai džiugu, kad ši paroda daugiau niekur kitur neiškeliaus, būtent pristatoma tik tai Kėdainiuose ir Kėdainių gyventojams bei miesto svečiams. Parodoje dalyvauja įvairių sričių menininkai, tiek tekstilininkai, keramikai, juvelyrai. Ir iš ties šita paroda turi apjungti būtent savo pavadinimu ir taip pat klausimu, kas yra pluoštai. Nes kiekvienas menininkas savaip nagrinėja, kas yra tas pluoštas. Nes iš anglų kalbos išvertus fiber, tai gali būti reikšti ir skaidulą, ir kažkokią tai tekstūrą, faktūrą. Taip pat netgi vakarų įvairiose šalyse tai yra suprantama kaip fiber žodis suprantamas kaip charakterio apibūdinimas. Arba kažkoks tai būsenos apibūdinimas. Tai būtent kuratorė užduoda šitą klausimą, kas yra pluoštai, ir kiekvienas menininkas skirtingai tai pažiūri, rinkdamasis atsakingai medžiagas, formas, taip pat ir spalvas. Aišku, žinoma, dominuoja tekstiliniai pluoštai, nes visgi kaip jau natūraliai, kad pluoštas iš tikrųjų asocijuojasi daugiausia su tekstile. Nors, aišku, žinoma, tikrai bus kūrinių ir iš popieriaus, ir iš plastiko, ir iš metalo. Taigi, iš tikrųjų, pats projektas nepasibaigs vien tik tai parodos atidarymų svečiais mūsų Japonijos, taip pat įvyks, kaip ir minėjau, tos pluoštinės meno dirbtuvėlės ir paskaita. Taip pat mes kviečiame kėdainiečius registruotis į pažintinius turus, meninės diskusijas šioje parodoje, kurie vyks Liepos 23 dieną, rugpjūčio 6, 20 dieną nuo 12 valandos, o rugsėjo 3 dieną nuo 10 valandos. Taip pat rugsėjo 3 dieną nuo 12 valandos turėsime paskaitą apie Lietuvos pluoštinį meną, kuri tą paskaitą praves lietuvių tekstilinės menininkė Jūratė Peršuškevičienė. Taip pat po paskaitos vyks meninės dirbtuvėlės apie lietuvių pluoštinį meną. Tai labai kviečiame visus apsilankyti mūsų šitame gausiame projektų renginių sukūryje. Ir labai džiugu, kad šitą projektą remia ne tik tai Janos Munkutės Marks muziejus, bet taip pat Lietuvos kultūros taryba. Paroda, kas yra pluoštai, kėdainiečiams dovanojo pažinti su išskirtine rytų kultūra. Dauguma darbų kruopštus ir filosofiniai japoniškojo popieriaus bei iš jo nupintų kūrinių stebuklai. O parodos kuratoriai iš Šikakuko teigė, kad išskirtinai pluoštų temai atrinkti darbai sužavės kiekvieną lankytoją, kūrinių, medžiagų ir technikų įvairovę, bei subtilių požiūrių į mūsų supantį pasaulį. Būtent šitos parodos tikslas ir yra per menininko požiūrį, per menininko darbą parodyti pluošto reikšmę, nes kiekvienas žmogus turi kitokį supratimą. Kūriniai gali būti iš metalo, iš akmens, nors iš tikrųjų tai iš pirmo žvilgsnio netrodo, kad tai yra pluoštas, bet meninė prasme tai yra. Paprastai pasaulyje menas tai reiškia tapyba, kitoks menas, kuris turi tam tikras aiškias ribas. Pastaruoju metu tos ribos yra žymiai platesnės ir kiekvienas tai supranta vis kitaip. Būtent dirbtuvėlių tikslas yra žmonėm leisti pajusti, kas tai yra darbas su japonišku popieriu ir su japonišku rašalu. Dirbtuvėlių dalyviams bus paduotos jau gatavai padarytos japoniškos veduoklės, ant kurių jie galės priklijuoti pačių pasigamintus raštus, naudodami japonišką rašalą. Kėdainiuose vyko antrosios respublikinės socialinių globos įstaigų darbuotojų lengvosios atletikos varžybos Mes olimpiečiai, kurias inicijavo Dotnuvos slaugos namų direktorius Vytautas Gogaitis, tikindamas, kad susiburti ir aktyviai praleisti laiką svarbu ir gana sudėtingą darbą dirbantiems socialiniams darbuotojams. Mes jau organizuojame antrą kartą, pirmą kartą buvo 2008 metais,
irgi panašiai, reiškia, tie komandų skaičius dalyvavo, tad vyko kalbų kolegijos stadione. Ja, mūsų pagrindinis principas yra, mes taip ruošime, sakėjime, tos varžybas prieš olimpiadą. Nu, mes olimpiečiai, o esmė yra ta, kad mes, sakėjime, mėgėjai sportininkai palaikome savo Lietuvos olimpiečius, kad jie grįžtų iš olimpiados su apdovanojimus, kai yra. Bet ne vien to, aš skaitau, kad mūsų darbas gan yra, sakyčiau, sudėtingas, sunkus yra, ir kad žmonės išvažiuoja po tokių sunkių darbo valandų, išvažiuoja kažkur pabūti, pasibendrauti, ir parodė savo dar fizinės galimybės, tas skaitau, tas yra labai gerai yra. Gaila, mes kvietėm daugiau komandų, bet gal Lietuvos įsigando, arba galbūt šitą atostogas, kas, bet džiaugiamas tiek, kiek atvyko. Atvyko iš Širvintų, Biržų, Anykščių ir tris mūsų. Iš komandos iš Šėdos, Josmanį ir Dotnova. Bet irgi kovos bus, sakyčiau, tokios nelengvos, kaip sakome, vietiniams. Rungtis yra 30 metrų bėgimas, kaip šiandien metimas per save ir šuolį tolį iš vietos. Tai va, mes parinkom tokias, nu, tokias apimais rungtis, kad nu, nebūtų tų traumų ir kad žmonės galėtų lengvai tas įvykdyti. Josvainių socialinio ir ugdymo centro direktorė Erika Markova džiaugiasi, kad norinčių pasivaržyti sportinėse rungtise netrūko. O pažintis su kitais Lietuvos centrais praplečia akiratį ir suteikia naujų idėjų. Mes jau antrą kartą dalyvavome tose Vytauto Gogaičio organizuojamose sporto varžybose. 2008 metais dalyvavome ir šį kartą 2016-aisiais. Mūsų komandos bus 4 amžiaus grupėse. Neturim tik jauniausių, bet šiaip moteris aktyviai labai nusiteikia, nori pasportuoti, padalyvauti. Neturim gaila tik tai vyriškos jėgos, kuri galėtų padėti. Smagu, gal žinote, iš pradžių kilo visokių tokių ir neigiamų emocijų visą kitą, bet kada susibūrėm, pasišnekėjom, tai žinokit, tikrai nuotaika puiki, o čia atvykus susitikus dar su kitais kolegomis, tai tikrai labai labai šaunu pabūti, kartu pabendrauti, nes retai kada susibūrėm į vieną komandą, kad pabūtume ir pasibendrautume. Viens, du, trys, au! Judėkim ir būkim aktyvus, visur ir visada! Nes dabar kiekvienam užsisakusiam Baltikum interneto ir raiškiosios televizijos rinkinį įteiksime išmanę apyrankę, kuri tikrai kvėps jūs aktyvumui. Apyrankė rodo laiką, skaičiuoja žingsnius ir turi dar daug kitų išmaniųjų funkcijų. O po aktyvios dienos namuose leiskite laiką su Baltikum skaitmeninė televizija bei neribotų internetu. Daugiau informacijos baltikum.lt. Liepos 16 dieną Kėdainių miesto parke 17 valandą 19 agurkų šventė. Kėdainių rajono seniūnijų kulinarinio paveldo pristatymas ir amatų demonstravimas. Pavienių tradicinių muzikantų pasirodymai, Lietuvos barbekiu kepėjų asociacijos kulinarinis šou šeimininkių varžytuvės. Po šių linksmybių vyks koncertas. Atlikėjai Omer Netzer iš Izraelio ir grupė muzikinis projektas Mango. Liaudiškos muzikos kapela Daumantų muzikantai. Kviečiame apsilankyti. Kėdainių kultūros centre tradicinė teatrinė vasaros stovykla. Šios programos skirtos 10-18 metų vaikams ir jaunimui. Šiais metais vaikučių lauks nuo Liepos 12 iki 22 dienos. Liepos 25-29 dieną Kėdainių kultūros centre vyks stovykla ir atskrida paukštela, skirta 6-10 metų vaikams. Liepos 27 dieną Kėdainių rotušės kiemelyje projektas Susitikime vasarą Kėdainiuose. 22 valandą kino teatras po atvirų dangumi. Kėdainių daugiakultūrėme centre Liepos 15 dieną 18 valandą koncertas Atšventink meilę mano namus. Atlikėjai Vakarė Urbaitė vokalas, Skirmantas Galinis gitara, Deividas Lekavičius gitara, Ieva Janarauskaitė violončelė. Įėjimas nemokamas.